Блядь, нахуй, бомбил, еще только на активаешь, что ты смола. Аж тик тай келю голяет. Matau šventą. Tą reikia tik vieną iškirsti ir kitas iškirsti automatiškai. Žinai, jeigu tu gali vieną tikrai iškirsti, matau, tau reikia take the shot. Nes kaip kitaip tu laimėsi. Vieną iškirsti ir paskui jau visi žinos, kur tai esi, bet tau reikės, žinai, iš karto iššauti ir trauktis. Galėjau laimės, bet kartu su man grįžti, bet ne. Čia šuvį girdėjau. Nu dabar ties sėkmės. O, maladies, iš tik tas tu turės plūtin tikriausiai ginklų, ne? Nežinau, aš tai sėkmės, ne, aš neturiu ką padėti, aš nieko nežinau, kas nuveiks. Dausi džemins atsargiai. Kokį sekundarį naudoji?